Sveiki sugrįžę. NATO viršūnių susitikimui beprasidedant sostinė gyvena laukimu. Pasiruošimo darbai baigti, o jau pirmadienio rytą prie iš anksto sužymėtų vietų pasirodė policijos pareigūnai bei kariškiai. Plačiau apie visą tai kalbame su Vilniaus miesto savivaldybės administracijos direktoriumi Adomu Bužinsku. Labą dieną. Gerą dieną. Įvertinant bendrai, kaip sostiniai sekėsi pasiruošti NATO viršūnių susitikimui? Na, bendrai vertinant, manom, kad gerai sekėsi pasiruošti, nes turime dieną iki NATO samito ir manau, kad pagrindinius darbus miestas iš savo pusės yra padaręs. Natūralu, kad tas pasiruošimas truko nemažai. Mes rudens gale sužinojom, kad toks įvykis gali būti ir jau pradėjome iš principo planuotis, ką galėtumėme padaryti. Tai natūralu, kad daugiausiai laiko kainuoja tie infrastruktūriniai gal darbai, tam tikri gal asfaltavimo darbai, miesto teritorijų tvarkymas, želdynai, natūralu ir komunikacijos tam tikros žinutės, kurios skirtos ir miestą šiek tiek pareklamuoti ir na, mūsų poziciją Ukrainos atžvilgių. Tai manau, kad šiai dienai miestas yra pasiruošęs, infrastruktūriniai darbai padaryti, inžineriškai saugumo priemonėm irgi esam pasiruošę, komunikaciškai, manau, irgi tikrai neblogai mūsų komanda padirbėjo, tad na, manau, kad tikrai padarėm viską, kad prieš užsienio svečius miestas atrodytų tikrai puikiai. Jūsų žiniomis pasiruošimo stadijoje, kur kilo galbūt didžiausi iššūkiai, kur teko ieškoti ir atitinkamų sprendimų? Tai natūralu gal iššūkis yra toks, kad na, nėra kasdieniai tokie renginiai apskritai ir buvo pakankamai laiko tarpas trumpas pačiam pasiruošimui, nes iki galo mes taip pat nežinojom, vykstas renginys ar ne, kol negavom oficialaus patvirtinimo. Kita vertus yra tai, kad na, į miestą atskris ir išskris per 2-3 dienas apie 5000 žmonių. Tai natūralu, kad Vilniaus dydžio miestui tai tikrai yra didelė apkrova transportui, tai reikėjo perplanuoti ir visą eismą, ir viešo transporto srautus, ir na, infrastruktūriškai pasižiūrėti, kad ne tik tie darbai būtų padaryti, kurie reikalingi NATO samito metu, bet ir 3 dienas sustos ir kiti darbai, kurie na, mieste turėtų vykti. Tad na, mes turim ne tik iššūkį, kad spėti su NATO darbais į NATO darbotvarkę, bet kad dabar spėtumėm ir po NATO renginio dar atlikti taip suplanuotus darbus, ką mes esam suplanavę. Likus būtent vos vienai dienai iki to istorinio visų vadinamo įvykio sostinėje, kokių realiai baimių apie visą tai ar neaiškumų dar kyla, būtent apie pasiruošimą, apie darbus ir panašiai? Na, už baimės natūralu jau atsakingi ir jų valdymą kitos institucijos. Mes čia iš principo daugiau esam paruošimiesiams darbams. Esame sulaukę atakų ir mūsų IT sistemui, bet manau, kad esame pasiruošę, mūsų puslapį atlaikę, turime tikrai stiprią IT komandą Vilniaus mieste. Taip pat turime savivaldybės viduje na, savo tokį kaip ir grupę, kuri pasiruošus reaguoti, jeigu kažkas nutiktų mieste neplanuoto. Kadangi esam tų krizių valdę tiek na, nuo COVID-o pradžios, tiek na, nuo karo Ukrainoje pradžios, tai kažkaip galvojame, kad na, greitai priimti sprendimus ir veikti mūsų komanda geba. Tikimės, kad na, tų įgūdžių mums nereikės panaudoti, o viskas praeis sklandžiai, kaip ir planuojama. Bendrai reikia suprasti, kad na, Vilnius šitas 2-3 dienas yra greičiausiai saugiausias miestas, jei ne pasaulyje, tai Europoje tikrai. Primenat gyventojams, kokie tie pokyčiai dėl to saugumo užtikrinimo tomis pastarosiomis dienomis Vilniuje laukia? Tai gal tokie labiausiai pastebimi, tai bus eismas ir natūralu, kad keturiose miesto dalyse jis tikrai kels iššūkių, tai teritorija aplink Litexpo, aplink oro uostą, parlamentą ir senamiesčio zoną. Senamiesčio zona apskritai bus uždaryta transportui, tai nei viešasis transportas, nei automobiliai negalės patekti, tik tai
pėsčiomis galima bus senamiesčio zonose eiti ir tam tikrose zonose net ir pėsčiomis negalima bus patekti. Visa ta informacija yra mūsų puslapyje nato.vilnius.lt. Su jie tikrai kviečiu susipažinti. Ir natūralu, kadangi tikrai bus daug vadinamų kortežų judėjimo, net ir kelionė paprastai į darbą irgi gali šiek tiek prailgti dėl spūsčių. Tad mes visada rekomenduojame, jeigu yra galimybė rinktis viešai transportą arba darbo iš namų, jeigu tokios galimybės nėra, na, tada tiesiog įsivertinti, kad kelionė į darbą gali trukti šiek tiek ilgiau negu įprastai. Bet daugiau iš tokių, na, didžiulių kažkokių pokyčių, na, jų kaip ir nėra. Realiai transportas, judėjimas senamestyje, faktas, kad senamestyje galime judėti pėsčiomis, tad jeigu esate pratęs dviračių, pavyzdžiui, sportuoti senamestyje, reikia suprasti, kad dviratį galėsit prasivežti, bet tik tai prasivežti. Minti dviračių senamestyje zonoje šias 3 dienas nuo pirmadienio dieve, bet nebus galima. Viešoje erdvėje dar keli mėnesiai prieš NATO susitikimą kilo ir įvairiausių gyventojų baimių. Esą pastarasis susitikimas smarkiai apsunkins tą gyventojų kasdienį gyvenimą. Iš tiesų, kiek to apsunkinimo pastariesiems bus, nes iš to, ką sakot, atrodo, kad nelabai kas iš esmės keičiasi, o kiek iš tiesų jūsų nuomonė, tai tiesiog nepamatuotos kalbos ir išgąstis kažkam naujo? Na, tai matote, jeigu jūs gyvenate senamiesčio zonoje, tai tų pokyčių yra. Tai faktas, kad eismas nevyksta nuo šiandien senamiestyje. Tai jum reikėjo tą suplanuoti, kur tą transporto priemonę parkuoti, arba kaip suplanuoti savo judėjimą, jeigu jūs tos transporto priemonės nenaudosite. Bet mes pradėjome visi tai komunikuoti pakankamai iš anksto ir labai, labai aiškiai ir atvirai, kokie nepatogumai gyventojai laukia. Man atrodo, kad buvo pakankamai laiko susiplanuoti savo asmeninius ir darbinius santykius, reaguojant į tą informaciją, kurią miestas pateikė. Reikia nepamiršti, kad NATO summitas yra didžiausias renginys Vilniaus ir Lietuvos istorijų. Vilnius kaip Lietuvos sostinė taps pasaulio centru 2 dienom. Ir faktas, kad visi šie nepatogumai kyla iš tam tikrų saugumo iššūkių, nes visa vakarų pasaulio, laisvojo pasaulio vadovybė, visi vadovai atvažiuos į Vilnių. Tai faktas, kad tai kelia tam tikrų saugumo iššūkių, bet taip, kad jūsų gyvenimas keistųsi iš esmės, tai tikrai taip nėra. Jeigu jūs gyvenate senamiestyje ir senamiestyje savo vaiką vedate į darželį, tikėtina, kad jūs ir taip einate pėsčiomis. Taip, tokiu atveju negalima bus nuvesti vaiko su automobiliu senamiesčio viduje. Bet, tai galima buvo susiplanuoti. Tai mes manome, kad gal daugiau iššūkių visgi tenka verslui, kuris, turėjo savo tuos visus pristatymo terminus susidėlioti taip, kad 2 dienas jie turi veikti iš to, ką sugeba susisandėliuoti. Tai, man atrodo, verslui galvos reikėjo daugiau pasukti, kaip veikti, nes tiek viešbučiai, tiek restoranai, tiek barai, sulaukus tokių svečių, faktas, kad dirbs maksimaliu įmanomo pajėgumu, kokiu apskritai tik yra dirbę Vilniaus mieste. Tad vat, tas aprūpinimas jiems tikrai buvo iššūkis, bet ir jie įsisprendė tai. Tai tikimės, kad viskas tikrai praeis sklandžiai. Žinoma ir kad sostinė tokiam susitikimo pasiruošimui gauna ir tam tikrą biudžetą, ar ne, kuris ne tik panaudojamas kažkokiems pasiruošimo darbams, pačiam susitikimui, tačiau jo likutis gali būti investuotas ir tarkime į miesto plėtrą tam tikrų aspektų. Kuo čia pasitarnaus NATO susitikimas? Tai gal reiktų pasakyti, kad miestas tam tikro biudžeto negavo. Viską miestas darėsi iš savo biudžetinių lėšų, turėjome tai patys susiplanuoti, negavome iš vyriausybės ar parlamento papildomų lėšų šiam pasiruošimui. Bet reikia nepamiršti, kad didžioji dauguma darbų, iš principo, jie ir liks miestui. Turėjome, kad mes išleisime, tikslios sumos dar įvardinti negalime, bet jinai sviruos apie 10 milijonų eurų. Tai asfaltavimo darbai, kurie buvo atlikti, natūralu, kad tas asfaltas tarnaus apie 15 metų, jeigu jis gerai buvo padarytas, o mes tikrai žiūrėjome, kad jis būtų padarytas gerai. Tai po NATO summito svečiai to asfalto neįsiveš.
sodiniai, želdiniai, kuriuos mes sodinome, jie irgi 90% jų yra daugiamečiai. Reiškia, na, jų nereikės persodinti, jie liks ir kitam sezonui. Tokie miesto papuošimo darbai, kaip na, vėliavėlės, komunikacija, autobuso klijavimas, reklama, na, tai jau yra miesto įvaizdžio dalykai ir būtų keista nepasinaudoti tą progą. Tai man atrodo, kad na, tas biudžetas miestas papildomai tų pinigų negavo, išlaidas mes kaip ir patyrėme, bet sakyti, kad tai mes darėme tik tai dėl NATO samito irgi būtų iki galo netikslu, tai išlaidas patyrėme, bet jie, na, jos visų pirma buvo patirtos tam, kad miestiečiams būtų patogiau, nes NATO svečiams ta infrastruktūra tarnaus 2 dienas, miestiečiams jinai tarnaus 10-15 metų. Turime dar porą minučių. Taip pat mūsų sostinės įvaizdis tokio susitikimo kontekste su visais pasiruošiamaisiais darbais, su tuo, kas padaryta šiai dienai. Kaip mes atrodome? Man atrodo, kad mes atrodome visų pirma labai smarkiai politiškai nusiteikę Ukrainos atžvilgių ir tikrai tenka tuo didžiuotis. Na, jeigu teko ir vakar, ir šiandien važiuoti po Vilnių tiek automobiliu, tiek dviračiu. Ir faktas, kad dominuoja Ukrainos vėliavos, Lietuvos vėliavos, labai aiškios palaikymo žinutės, kad Ukrainai turi būti atrasta vieta NATO. Tai, man atrodo, užsienio žurnalistai iš karto pamatys labai aiškią žinutę, ką vilniečiai ir miestas siunčia čia atvykusiems svečiams, kokia mūsų yra pozicija Ukrainos atžvilgiu, o visos kitos žinutės, kurios na, liečia mūsų miestą, jau jos yra antrinės, kurios na, lygiai taip pat svarbios, kurios pristato mūsų miestą kaip laisvą, vakarietišką, modernų, bet man atrodo, kad na, visų pirma, ko miestas turėtų siekti, tai pasiūsti aiškią žinutę dėl Ukrainos ir man atrodo, kad mes labai aiškiai tai padarėme ir kiek teko bendrauti na, su užsienio delegacijų atstovais, tai jie yra pakankamai susižavėję to, kaip miestas yra pasiruošęs, nes mes ne tik pasipuošėme iš tos pusės, bet ir labai aiškiai savo poziciją išreiškėme pakankamai jautriais ir esminiais NATO plėtros klausimai. Dėkoju už pokalbį Vilniaus miesto savivaldybės administracijos direktoriui Adomui Bužinskui. Ačiū, kad žiūrėjote ir primenu, kad laidą Nauja diena galite žiūrėti kiekvieną darbo dieną 13 valandą per Lietuvos ryto televiziją. Likit kartu!